Artėja tolsta namai, medžiais prie didelio kelio, snaudžia priešai draugai. Šildo laužų svaigus dūmai ir saulės vyno lašai, mylėjimo rankų artumas ir vieno būna taip mažai.
paimat nuo galvelių vainikėlių, dedat ant to pagalėlio. Sėkote, tiek ir pakelės didėsit. Va, į žvakelį viduriuką. Pagražiai įsispaudžiai žvakelį, mes tai uždegsim. O tėtutė, mokytojai mūsų, ypatyk šiaip, kad laikytųsi viskas. Vainikėlį dedat, kas turit. Kas, kiek mažyti, neturi pagalių, kas turit. Pasipuošęs gražią šypseną vidę, prašom, gerbiamasis į sceną. Prašom, gerbiamasis į sceną, pro čia, pro čia. Pro ąžuolą. Prašom, pro ąžuolą. Kol kas tik vienintelis Jonas, o tai kur Jedinos? O, Jedinkė, laukiu tavęs. Išbučiuot noriu. Ir dar viena, Jelina, kaip malonu pirmose gretose sėdi. Bet kuklinasi, va, vis kuklinasi. Kuklinasi, labai kuklinasi. Gerbiamasis Jonai, leiskint jums uždėti vainiką. Užteks, užteks. Sveikinam jūs, būkit stiprus, tvirtas, ilgokit šitį, žaliokit 100 metų, kaip šitas ilgametis ąžuolas. O čia, žinot, kaip sako, tokie įrėm, sėkmingiam įrėm per gyvenimą daryti irklas. Gal Jedina stok dovanok. Į priekį, darysim bendrą fotografiją mūsų Joninių Jonų ir Jeninų. Jenina, tu vainikuok. Dar vis, Jeninų šiemet pas mus gausiau negu Jonų. Sveikinam dar vieną Jeniną. Kur dar? O, Jenika, lietukio mašiką, kad nemačiau net. Nepyk. Nu ko, ko mes dabar tylim, neplojam, aš nesuprantu, kas čia dabar tik daro? Na, Jeninas reikia papuošti, Jonui įrai per gyvenimą sėkmingą, o štai čia Jeninos karoniai. Kad būtume tokios gražios. Nuostabios. Ir toliau sveikinam, prašom. Ar turim dar Jonų? Dar pastovėkim, merginos. Gal mažą kokį Jonuką ar Jenytę turim, ar Jonę? Nu kur benda, dar bent 3 Jonai. O, Jenikė. O, suvažiai, pati mažiausia Jenikė mūsų Joniniuose. Čia yra Mikė Melagėlis, Mikė Melagėlis. Paplokim Jenikė šitai gražiai nuostabiai. Gal tavo krikšto vardas, Jenina? Jet, susitikėtų graži. Ir karolį. Karolį.
mergaitės ir damas mes puošiam. Ar dar yra Jomų ir Janinų šį vakarą? Mes turim vienintelį Joną ir aš turiu garbės šalia jo pastovėti. Ai, kaip smagu. Taigi visi sustokim gražiai dabar, gražiai susiglauskim. Bendrai fotografijai visi sustokim gražiai. Atėjo dar viena Janinė šlubuojanti. Bet svarbiausia, kad besišypsanti. Jonai, sakykit, tai ką konkurentam padarėt? Kur kiti Jonai švenčia? Kur kiti Jonai švenčia, kad jūs tik tai vienas šį vakarą pas mus? Nu, jie prarado drąsą. Labas, brangioji. Prarado drąsą, nieko iki vakaro pabaigos įsidrasins. O, visas gražus būrelis. Damų būrys ir damų su prieš akys su vienu gerbiamu gražiu Jonu. Karoliai, ponės. Taigi, bendra fotografija mus filmuoja LNK ir TV3 LRT ir žinoma mano Raseiniai kraštėtis, Raseiniškis ir taip toliau. Plojam, plojam, Raseiniai, netilėkit. Taigi, čia mūsų brangiausi Jonai Janino. Kaipgi ta Joninių šventė? Gerai, labai smagu. Ir kurigi šventės dalis jums labiausiai patinka? Laukiam žvagulio, laukiam ugnies šou. Laužo užkūrimo. O ragavot arbatos? Ne. Kodėl? Daug žmonių buvo. Na, ar dalyvavote kaimiškų vietovių Joninių šventėje? Seniau dalyvau. O šiemet? Šiemet ne. Esate policijos rėmėjai, ar daug pažeidėjų pastebėjote? Nėra pažiūrėjų. Kol kas nesimato, paskui matysime, kaip ir tems, kaip iški alkoholis paveik žmonės, matysime, gali atsiras. Bet nematyti, kad būtų kokį nors, kaip sakant, pagėrėme, kad vaikščiai, viskas normalu, kol kas, o to jau matysime, kaip čia. Na, o dabar nuo birželio pirmos parkas tapo nerūkimo zona ir daug rūkančių. Nu, rūkančioje zonoje kol kas nematėm. O čia yra jau kelis kartus rūkimo zona ir nepastebėjom, kad jau matyti atlaiko žmonės. O jeigu jau pamatysime, aišku, perspėsime būtinai. Na ir dar priminkite, kokios baudos taikomos už tai? Šiuo metu už rūkimą, aš pats nerūkantis tiesiog negaliu pasakyti, kiek daug už rūkimą. Spaudo ir aš, bet paprasčiausiai nesidomėjom, kadangi mes nerūkantis kažkaip neaktualu mus, nei baudas, nei kas. Tiek, jeigu pamatysim pažiūrėję, perspėsime jį. Tai pradžiai grėsia persiūrėti. Mes turim perduoti policijai, policija nubaus. Mes negalim nubaus. Jūs tiesiog rėmėjai. Taip, rėmėjai. Na, o čia matom uniformas tokias ir čia kokio rango uniformas? Kas? Šauliai. Viduklės būrė šauliai. Mes esam policijos rėmėjai, vat iš Šaulių sąjungos, kitus sudarysiu sutartį yra su policija ir jau mes daug metų visos renginiuose, visose valstybinėse šventėse dalyvaujam ir vat padedam policijos rėmėjai. Kaip ta Joninė šventė? Neseniai atėjom, dar nėra nuomonės. Kodėl? Taip išėjo. O gal buvot kitose Joninė šventėse? Ne, geriau nekalbinti, tai nieko nepasakysiu. Tai jūs daug. A jūs dėl tos, mum tiesiog neįprasta vieta dabar, kad paprastai būdavo kitoje vietoje, ne pačioje slinėje, o čia dabar mum taip neįprasta, kad naujoje vietoje, nu šiaip tai atrodo normalu viskas, viena gerai. Na, o kuri šventės programos dalis laukiamiausia? Nu, tiesiog nežinau, gal žvagaliu. Seniai bematėm, taip, ko gero, šiaip. Nu, gal laužo sulauksim. Ar pažįstat Jonų? Ar Janinų? Nu, tai žinoma, yra ir kaimynų Jonų. Nu, Janinų gal nelabai daug, ką žinau. Ar pasveikinot? Nu, neteko. Na ir dabar čia turit gal tokią galimybę, neatsakyčiau, galit pasveikinti, galbūt pamatys? Nu, galbūt. Tai galit perduoti sveikinimą į kamerą. Ne, dabar šiuo momentu nesugalvoju, jums taigi ką. Ką nors palinkėkit Jonams, visiems bendra Jonams. Nu, Jonam, kodėl? Kaip ir visiems, kad jie gerai gyventų, kad būtų. Tradiciniai linkėjimai. Nu, taip, ja, būtų sveiki, laimingi. Taigi taip. Tavo vaikas grįžo iš kelio tolimo trobon.
stoviu laimingas po gluosniu prie kryžiaus. Aš tavo kaime number one. Nes mano batai lakuoti, kostiumas švarus, rūksta cigaras nepigus. Be jokių complication, visa lietuvių nation, parduokit karves varot su manimi emigration. Per Atlantą lyg vėjas, lyg Darius ir Girėnas, pas mamą į mažus namus. Bateliai lakuoti, kostiumas švarus, amerikonas grįžo su mus. Gal ne pačius geriausius darbus ten dirbu, ir Hollywoodas dar toli. Bet vieną dieną, kai padangus grįšiu, aš į prezidentus, tad viskas laukia ateity. Nes mano batai lakuoti, kostiumas švarus, rūksta cigaras nepigus. Be jokių complication, visa lietuvių nation, parduokit karves varom su manimi emigration. Per Atlantą lyg vėjas, lyg Darius ir Girėnas, pas mamą į mažus namus. Bateliai lakuoti, kostiumas švarus, amerikonas grįžo su mus. Paskutinį žiedą drumzlino rudens. Aš nuskinsiu žiedį žiedą drumzlino rudens. O nebent mergaitę aš nebeleisiu sodžiaus takelių. Tonight, tonight, tonight.